Šiais metais Pulsar kompanija pristatė naują Axion XM30F termovizorių, kuris iš principo pakeičia populiarųjį Axion XM30K modelį. Tai visiems gerai pažįstamas 250 gramų kišeninis termovizorius su naujomis funkcijomis, kurios praplečia prietaiso galimybės. Naujasis modelis dabar turi video ir nuotraukų įrašymo galimybę. Taip pat Wi-Fi modulį, kuris leis atlikti prietaiso programinės įrangos atnaujinimus, atsisiųsti nuotraukas bei vaizdo įrašus. Taip pat termovizoriuje sumontuotas 320 x 240 pikselių 12 mikronų sensorius ir šalčio atsparus 640 x 400 pikselių AMOLED ekranas. Taip pat patobulinti ir vaizdo apdorojimo algoritmai. Dabar priklausomai nuo stebėjimo sąlygų, 3 signalo stiprinimo lygiai leidžia medžiotojui geriau matyti stebimo objektą. Korpusas standartiškai pagamintas iš lengvo ir tvirto magnio lydinio, kuris patikimai apsaugo vidinius prietaiso komponentus nuo smūgių, kritimų ir aplinkos poveikio. IPX7 atsparumo vandeniui klasė apsaugos prietaisą nuo stipraus lietaus ar kritulių. Net jei trumpam išmaudysite šį termovizorių traktoriaus provėžoje, jam turėtų nieko neatsitikti. Nors aišku, aš tokių vandens procedūrų geriau nerekomenduočiau atlikinėti. Prie gerų oro sąlygų stambių objektų aptikimo diapazonas yra iki 1300 metrų. Kiek man teko išbandyti termovizorių medžioklės sąlygomis, galiu pasakyti, kad iki 500 metrų tikrai galima suprasti, kokį žvėrį matote. Apibendrinant, galiu pasakyti, kad šis termovizorius puikiai tiks pradedančiam ar medžioklės tykojant mėgstančiam medžiotojui, nes kokybės ir kainos santykis tikrai yra geras. Šiuo metu, kaip aš darau šią apžvalgą, šio prietaiso mažmeninė kaina yra 1190 eurų. Pabaigai noriu priminti, kad aš visada rekomenduoju į prietaisus išbandyti patiems, palyginti su kitais modeliais ir tik tada priimti sprendimą. O šiandien tai tiek, kaip visada gražių akimirkų medžioklėse ir iki pasimatymo kitą kartą.